susirinkę taip gausiai šį kartą. Ačiū, kad atvyko ir labai gausus diskusijos dalyvių būrys. Čia mes su jumis sveikinamės jau trečiąjį kartą šitoje paveikslų galerijos terasoje ir su kauniečiais diskutuojame įvairiais aktualiais miestiečiams klausimais. Ir šiandien tikriausiai diskusija bus tikrai aktyvi ir įdomi ir tikimės, kad ir jūs patys būsite tikrai aktyvūs ir pasakysite daug naudingų minčių, o dar norėčiau panonsuoti, jog festivalio, kas vyksta Kaune gyvai, uždarimas vyks jau šį šeštadienį Ryšių istorijos muziejuje, kur nuo 14 valandos bus daug kultūrinio veiksmo, o nuo 22 valandos iki berods 4 valandos nakties vyks ir naktinė renginio dalis, tai informacija visa yra internete. O dabar jau perdodu renginio vairą diskusijų moderatoriui Juliui, kuris labai šauniai visas šitas diskusijas ir atlaikė, tikriausiai gerai atlaikys ir paskutinę. Tai pasveikinkite plojimais Juliu. Ačiū, Vaidai. Trečią kartą sveikinu Jūs šiose diskusijose prie Kauno paveikslų galerijos kultūrai. Šiandien mes turim pirmą kartą ir kitokių diskusijos dalyvių su keturiom kojom. Taigi, šiandien mūsų tema yra pakankamai plati ir aš manau, kad mes galbūt ją netgi susiaurinsim iš karto prieš pradėdami mūsų pokalbį. Ko gero, na, aktualiausia tema, kuri aktualiausia mintis, kalbant apie Kauno architektūrą ir apie Kauno plėtrą mums čia esantiems ir čia susirinkusiems, yra ne Kaunas kaip tranzitinis miestas arba ne Kaunas kaip ūkio plėtros miestas, bet Kaunas kaip kultūros miestas. Ir visi žmonės, kurie sako, kad Kaunas turi tapti modernus, galbūt ne visą laiką pagalvoja, kad Kaunas gali būti modernus su ta baze ir su tuo paveldu, ką jis turi šiandien. Mes juk žinome ir visą laiką sakome, kad Kaunas yra miestas prie upių, nors upių mes visiškai neišnaudojam. Mes sakom, kad Kaunas yra turintis medinę architektūrą, nors ji, na, kaip ir turistinių atžvilgių yra visiškai neišplėtota. Mes žinom, kad Kaunas turėjo pirmos klasės tvirtovę, kuri dabar, na, dūlo apgriuvusi ir tik tai pavieni egzemplioriai leidžia manyti, kad mes ją istoriškai dar turime. Ir taip, Kaunas turi Vilijampolės fabrikų kvartalą, nuo kurio, sakykim, mėgėjų lūpų neinoina žodis loftas. Taigi, žiūrėkit, kiek daug galimybių. Ir iš esmės šiandien apie tai mes kalbėsime. Ir kalbėsime su šiais žmonėmis garbingais, kurie yra prieš jūs. Ir tai yra Vladimiras Orlovas, pasveikinkit. Tai yra Kauno tvirtovės 7 forto atgimimo iniciatorius ir plėtotojas. Taip pat Algimantas Kančas, architektas. Liutauras Tarbūnas, labai ilgas pavadinimas, kultūros paveldo departamento Kauno ir teritorinio padalinio vyriausiasis valstybinis inspektorius. Va taip. Jolita Butkevičienė, Vytauto didžiojo universiteto dėstytoja. Ir Nerijus Valatkevičius, ir architektas. Na, gal pradėkime nuo sėkmės istorijos, nuo pozityvių dalykų, kadangi priminsiu dar du dalykus, kad mums į nugarą kvepuoja krepšinis, kuris turi prasidėti pusę 10. Ir antras dalykas, mus stebi Facebook kanale. Žodžiu, mūsų diskusija yra transliuojama tiesiogiai. Taigi, Vladimirai, jūs buvote vienas iš tų žmonių, kurie atgaivino 7-ąjį fortą tuo metu, kada, na, įvairius projektai ir planai atgaivinti, sakykime, kitus Kauno tvirtovės fortus tiesiog blaškėsi tarp valdininkų, reiškias, stalčių ir niekaip nerado išeities. Kaip ten buvo viskas? Labą dieną. Na, visų pirma, nenorėčiau sakyti, kad ją atgaivinom, darbo yra pakankamai daug ir procesas vyksta ant tiek greitai, ant kiek mes sugebam, bet vėliau ir anksčiau tas įvyks. Tie, kurie buvo 7-am forte, tie žino, kas ten vyksta, tie, kurie nebuvo, tai kviečiu vieną dieną atvykti, susipažinti, pamatysit mūsų veiklą. Trumpai ją pristatant, tai kažkada, gal prieš kokius 5-7 metus mes visi sirgom tokią lygą, kad rašydami istorinius straipsnius ar dirbdami archyvose, vėliau su kolegom susirinkdavom kokioj kavinėj, na ir šnekėjom tokiam maždaug stilio, kad kokia bloga gita valdžia aplink mus nieko nedaro, vat kaip gerai būtų, jeigu kažkas paimtų ir padarytų.
Ir ačiū Dievui, vėliau ir anksčiau mes nuo tos tokios sovietinės lygos pasveikom ir supratom, kad nereikia žiūrėti kažkokią hipotetinę valdžią, kuri turi ateiti ir padaryti, tiesiog reikia paimti ir padaryti. Ir septinto forto projektas iš pirmo žvilgsnio buvo toksai labai pionierinis projektas, nes neturėjome mes nei ypatingos patirties, nei kažkokių tokių stebuklingų žinių, jau nekalbant apie finansus. Bet Dievas padarė mums tokią dovaną, kad kažkodėl valstybė nutarė tą fortą parduoti, nu, ir mes pagalvojom, kad nepasinaudot šią dovaną būtų tiesiog didelė nuodėmė, tai mes tuo pasinaudojom ir kaip tai durnai neskambėtų, patirtys, kažkokios lėšos, galimybės ir visa kita su laiku atėjo ir galbūt neatėjo tiek, kiek norėjusi, bet kaip nebebūtų, tos galimybės leido po truputį judėti į priekį. Atėjo labai daug žmonių, kurie savo rankom, savo smegenim, savo galimybėm prisidėjo prie šito projekto. Dalis tų žmonių yra ir šitoj salėj. Matau poną Povilą Butkevičių, kuris save neišduoda. Na ir taip trumpai rezumuojant, viskas yra pakankamai sudėtinga, bet ir iš principo pakankamai paprasta. Tiesiog reikia pradėti ir daryti. Septintas fortas yra pilotinis projektas, jo tikslas yra ne tik pritaikyti 7,5 hektarų kultūros paveldo objektą esantį Žaliakalnėje beveik miesto centre multikultūriniai veiklai, bet ir parodyti, kad Kauno tvirtovės palikimas jisai vertas kiek kitokio vaidmens mieste, tai nebūtinai turi būti didžiulis apleistos teritorijos šią dieną pritaikomas nusikalstamai veiklai ir prisidančias prie miesto kriminogeninės situacijos, bet tai turi būti tikrai tam tikras miesto savitumas, tikrai rimtas indėlis į miesto tarptautinių įvaizdžio formavimo, į turizmo plėtrą, jeigu leisit, į miesto pajamų didinimą ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tam reikia be abejo padaryti labai daug ir padaryti reikia mum, tiem, kurie gyvena Kaune, nelaukiam, kol ateis kas nors iš kitur ir padarys. Tikrai to niekada nebus, nes sovietinė valdžia, ačiū Dievui, baigėsi, dabar kiti laikai ir vat tam mums visiems reikia suvokti. Na, trumpai tiek. Bet iš tikrųjų klausimas dabar ponui Liutaurui ir ponui Nerijui. Kodėl taip nutinka, kad kartais inicijuojami projektai šitaip ilgai prasiblaško tarp koridorių? Tarsi buvo planas toliau, tarsi atsispirė nuo Kauno tvirtovės pavyzdžio, gaivinti šeštąjį fortą, rengti technikos muziejų ir taip toliau. Kas nutiko? Labas vakaras, pirmiausiai. Norėčiau pasakyti, kad vis dėlto, na, nepasiteisinant ir neteisinant savo kolegų Kaune, planai vis dėlto dažniausiai užkliūva Vilniaus valdžios koridoriuose. Apie šeštą fortą sunku net pasakyti, kodėl šitaip ilgai sprendžiamas tas klausimas, nes gal čia galima pajokauti, kad krašto apsaugos ministerijoje ten yra slaptų dalykų ir kodėl viskas taip su kariškiais ilgai ir nelabai sklandžiai vyksta, sunku pasakyti. Bet apie kitus fortus, tai galėčiau pasakyti, kad tikrai tokių kažkokių konkrečių planų, kurie būtų užstrigę, tikrai aš negalėčiau dabar atsiminti. Yra galbūt didesnė dar problema iš kitos pusės. Iš vienos pusės nėra problemos, iš kitos didelė, kad tų planų kaip ir nėra iš vis. Jie neužstrigė, o to plano nėra. Kaip ir sakė gerbiamas Vladimiras, svarbiausiai yra rodyti iniciatyvą ir nelaukti, kol kažkas tai kažką tai nuspręs, ar duos, ar lieps, o imtis šitų darbų ir daryti. Pavyzdžių, gretimuose kaimininėse valstybėse turim, ne per seniausiai prieš kelias savaitės buvo Zamoščiui, toks miestas yra pietryčių Lenkijoje, yra puikiai pritaikytas, kol kas tik tai dalis tvirtovės, jinai dar yra tiesą sakant ankstyvesnė, 18 amžiaus, tai ir šiek tiek ekspozicijos, ir parduotuvėlės, ir kavinukė, viskas yra įmanoma, tik tai tam reikalingi žingsniai, privati iniciatyva, nes dėja šiai minutiai valdžia kažkokia hipotetinė mūsų biudžetas tiek lėšų dėja skirti negali. O kaip taip atsitiko, kad apskritai tie fortai taip ėmė ir lygo, na, medžiam aukti? Vis tik tai yra paveldas. Tai atsitiko jau prieš beveik 20 metų, išėjus tarybiniai sovietiniai kariuomeniai 93 metų pabaigoje.
ir dėja per tą pradinį etapą ne ta linkme buvo pasukta su privatizavimu, kaip ir visur kitur, taip ir su paveldo objektais. Jie daugelis pateko į turto fondo globą, tai yra vėlgi tos pačios valstybės, kuri nepajėgi kol kas dėja finansuoti tokio pobūdžio ir tokios apimties objektų. Mano asmeninė nuomonė, tai pačioje pradžioje buvo kaip ir visur kitur, su nekilnojimu turtu, kaip ir su buvusiam gamyklom tarybinėm, ne į tą pusę žengtas žingsnis privatizavimo pradžioje. Dėkui. Dabar norėčiau atsispirti nuo tokių kelių publikacijų. Prie Kauno tvirtovės mes, aišku, dar grįšim. Neseniai pasirodė dvi tokias publikacijos. Pirmiausiai Andrius Užkalnis, LRytas LT parašė, kad miestų prerogatyva apskritai yra aukti. Aukti aukščiau, greičiau ir drąsiau. Po kiek laiko atsirado kitos autorės, Sabaliauskaitė straipsnis, kuris pasakė, Andriau, ne taip, mums reikia kaip tik sustoti, mums reikia žiūrėti tai, ką mes turime, į paveldą plačiąją prasme ir jį išnaudoti. Tai, ponas Nerijau, kaip jums atrodo, kuris iš šitų variantų yra Kaunui primtimesnis? Labą vakarą visiems. Ta, ką Liutauras sakė, iš tikrųjų aš galėčiau papildyti dar truputėlį. Beveik visi fortai, baterijos, liunetės yra atiduoti valstybės turto fondui. Prie valstybės turto fondo yra rengiami detalieji planai, įvairūs teritorijų planavimo dokumentai, taip pat rengia ir kultūros paveldo departamentas. Būtent ribas įvairiausias, tai yra forto pačio paminklo zona, yra apsaugos zonos, yra vizualinės apsaugos zonos. Ir mes šiuo metu beveik, nesakysiu, kad visus, bet daugelį fortų ir būtent ne tai, kad fortas tai yra viena iš, kiek čia mūsų tų fortų yra, 1, 2, 3, 9, 10, dar ten 12 buvo numatyti. Bet yra įvairūs įrenginiai, kurie priklauso būtent Kauno kaip tvirtoviai, būtent kaip tvirtovė sudėtinė dalis. Tai ir tie objektai yra praktiškai prie jų irgi rengiami teritorijų planavimo dokumentai tam, kad suformuoti žemės sklypus. Ir dalis tų būtent sklypų yra nesuformuota ypatingai tose vietose, kaip jūs sakėte, ten, kur medžiai auga. Nes susikerta daugelis įstatymų Lietuvos valstybėje yra išleisti įvairūs įstatymai. Tai yra žemės, miškų, teritorijų planavimo. Ir tie visi įstatymai praktiškai kaip ir kertasi vienas su kitu. Tai jie trukdo vienas kitam. Jie praktiškai trukdo vienas kitam ir mes netgi dabar neberandam išeities su daugeliu fortų ir baterijų, kadangi dabartiniu metu rengiamas yra miesto miškų planas. Ir miesto miškai yra valstybės išperkama žemė. Ir daugelis fortų, baterijų patenka į mišką. Tuo tarpu ir miškininkai sako, kad jie žymiai geriau žino, kas yra mieste miškas, negu, pavyzdžiui, kultūros vertybių apsaugos departamentas. Be abejo, jie geriau žino, bet kultūros vertybių apsaugos departamentas sako, kad ten, kur yra fortas, baterija, ar ten kažkoks tai įrenginys, toje vietoje yra konservacinės paskirties žemė. Konservacinės paskirties tai yra saugomų teritorijų įstatymų, saugomos teritorijos ir būtent fortai, baterijos, būtent žemės architektūra, taip vadinama, jinai tampa ir kultūros vertybės dispozicijoje. Taip pat tampa ir valstybės kaip miško, nes jinai miške yra, galima būtų. Na ir vieni sako, štai pavyzdžiui, mes turim krūvą teritorijų planavimo dokumentų, kurių niekaip nepabaigiam gaminti iki galo. Tai vieni sako ir nederina, todėl kad tai yra konservacinės paskirties žemė, kiti sako, kad tai yra miško žemė, o dar treti tokie atsiranda,
tai yra miesto žemė, tai yra kita paskirtis, dar viena. Reiškia, vienoje vietoje susikerta praktiškai trijų paskirčių žemė. O pagal Lietuvos Respublikos įstatymus iš tikrųjų nėra galimybės tokios, kad būtų vienoje vietoje kelios paskirtys. Galima nustatyti tik tai vieną. Na ir dabar galvojam, kaip čia toliau padaryti. Ir ieškom išeities įvairiausiais būdais, nes daugelį netgi ir baterijų ir ten tų įrenginių, jie liktai atsiranda miške. Tai galbūt gali tos baterijos būti miško žemė. Na, ta prasme, čia ir prasideda. Aha, aš jis nutrauksiu, nes jūs labai nuklydote į tokius specifinius dalykus plonus. Ponas bet jie Kančiai, labai svarbus. Tai iš tikrųjų, ar ta situacija, kuri yra dabar, sakykime, su tais objektais Kaune, kurie yra nepanaudojami, galbūt imkime plačiau, išeikime už Kauno tvirtovės ribų. Ar iš tikrųjų yra taip, kad na, tie iniciatyvų žmonės ir tos iniciatyvos nepasiekia tikslo dėl to, kad paprasčiausiai yra pakankamai netobula įstatyminė bazė, kuri kertasi tarpusavyje? Kaip jūs matote šitą problemą? Labas vakaras. Ar veikia? Veikia. Arčiau laikykit mikrofoną. Geriau girdėsim jūs. Dabar gerai? Taip, jo. Tai aš tokį pradėčiau truputį nuo plačiau, va, tokį va, pasisakymą, kuris, manau, sugrįžtų prie tos konkrečios va, mūsų problemos. Lietuvos architektūros istorijoje turėjome du tokius laikotarpius, du architektūrinius stilius, kurie, galima buvo pasakyti, kurie yra tokio kaip pasaulinio masto. Tai yra Lietuvos barokas. Žinom, kad kai kurie pastatai atsirado Lietuvoje lygiagrečiai, gal net greičiau negu kad atsirado Italijoje. Tuos pastatus daugiausia, aišku, projektavo atvykę italai. Ir kitas laikotarpis, kada Lietuvos kultūra, architektūra buvo priartėjusi, pabėgusi nuo tokio, nuo provincijos lygio, nuo tokio siauro ir smulkaus galvojimo, ir kuri pasiekė tavo tokias europinės, pasaulinės aukštumas, tai yra tarpukaris. Ir vat, šitie vat, du laikotarpiai, jie byloja apie tokį platų požiūrį, apie visuomenės, apie žmonių nusiteikimą tokį būti atviriem pasauliui, siekti vat, tokių geriausių ir tokių moderniausių sprendimų. To siekia, pavyzdžiui, tarpukarį ne tik, kad, pavyzdžiui, kad architektai ar dailininkai, bet to norėjo ir pati visuomenė. Ir buvo tikslas, pavyzdžiui, statyti Kauną, kurti Kauną, modernų europietišką miestą. Ir, pavyzdžiui, nu, kad ir kokie vat, Perkūno alėja, vat. Ten, nu, visas tas rajonas sustatytas tokiais, nu, moderniais gyvenamais namais, kurių kaip prototipas buvo, pavyzdžiui, moderni vila. Ir staiga praėjo 50 metų, atrodo, kad, nu, toliau turėtume žengti į priekį, bet kažkas tuose mūsų smegenyse atsirado košė. Nes dabar, vat, tarp tų puikių, modernių tokių pasaulinio lygio tokios architektūros statinių nauji statomi namai, ir tie nauji namai su savo orientacija yra visiškai, totaliai provincialūs. Jeigu vat, prieš 70 metų ar kiek čia, 70 metų buvo orientacija į kultūrą, į pasaulį, tai dabar vat, pakito, įvyko totalus lūžis smegenyse, ir žmonės stato namus, ir tie nori, kad namai būtų panašus į kaimo gryčias. Ir, pavyzdžiui,
su dvišlaitiniais stogais statomi namai tarp smetoninių pastatų ir tai yra, nėra pigus klipai, įsigiję žmonės turintys pinigų, bet orientacija yra ne į tokį vat, modernumą, bet priešingai į provincionalumą, į tokią vat, nu, į siaurą gimtinės, vat, tokios kaip jo, kaip kažkokios vos nelušnelės suvokimą. Tai ir tas vat, tas toks nu, prastas lygis tas suvokimas tvyro visoji visuomeniai, pradedant ten nuo visokių ten tų bajorkiamių ar dar kažkokių tokių ir baigiant, kaip minėjau, statiniais. Ir va dabar yra gretimai, vat, žinot, namas, kur gimė Jurgis Mačiūnas. Tai nusileidė, yra tokia, nu, man atrodo, galantinio lenta, kieno ten įdėta, va čia, nu, gretimas namas, kas nežino, turbūt, manau, kad daugelis žino vis dėlto Mačiūno namą, jo. Bet namas tarpukario funkcionalizmo, tokia teisinga, graži estetika, o apačioj duris įdėtos su arkom kažkokio kaimo gryčia. Tai vat, vienu žodžiu, noriu pasakyti, kad visuomenė visa tokia, kokia jinai buvo moderni prieš 70 metų, dabar yra vienetai, arba jos yra labai nedaug, gal va čia visa Kaune, ta visuomenė ir susirinkusi čia sėdi, kurie kažkokias siekia ir supranta tą kultūrą, o didžioji dalis tikrai pasimetė vertybėse. Ir tai yra, nėra pasimetimas vertybėse vien tik tai toje estetikoje, bet ir prasideda ir tolimesni, didesni dalykai. Tai iš to seka, pavyzdžiui, vat, įvairūs draudimai, ten tikrai yra labai kažką nėra lengva padaryti, mes dirbam prie tų projektų metų metais ir tiesiog nežinai, kas kaltas, ar vyriausias architektas, ar kvadas, bet ar nežinau, yra užburtas ratas. Ir aišku, yra sudėtinga, kad negali priimti, vat, kaip Nerijus kalbėjo, sprendimų, kurie yra užprogramuoti, neturi miestas realios savivaldos, negali jisai spręsti ir tiesiog, arba jeigu gali spręsti, tai turi būti koks Zuokas, kuris priims, nutars ir jau tada ginčykitės po to, bet mums taip nu, nepavyko. Tai, visas tas vat, kelias tų sprendimų ir priklauso, aišku, visi tie sprendimai, nenorėjimas atiduoti galios, jis yra užprogramuotas iš tos mūsų, buvo sostinė Maskva, dabar atsirado Vilnius. Ir kažką išleisti iš savo rankų, kad būtų priemami sprendimai, yra per visą tą laiką vien tik yra viskas vien tik tai sudėtingiau, sunkiau tą galę, tą sprendimai neatiduodami niekaip į vietinės rankas. Ir nu, ta prasme, tikrai sudėtingi ir komplikuoti dalykai, ir jeigu pavyksta padaryti dažniausiai, tai tikrai per, nu, gal per tam tikrą palaikymą kažkokį, vat, nu, bet tai yra, nėra tie normalūs dalykai. Ir pavyzdžiui, gal lietuviai atsidūrė va tokioj situacijoje, pavyzdžiui, mes, nu, visą laiką vykdavo tokios varžybos su estais. Ir ten dar anksčiau ten tos vykdavo tais tarybiniais metais parodos ir visą laiką ginčiodavomės, kas geresni architektai, ar estai, ar lietuviai. Ir dabar matom, kad yra estai tolsta nuo mūsų ten kosminių greičių. Todėl, kad pavyzdžiui... Ponas Kančiai, 10 sekundžių. Ja. Todėl, kad ir estai skiria pinigus, pavyzdžiui, viešiem įvairiem projektam, darželiam, mokyklom dar. Ir tenai laimi geriausi projektai.
Ir tie darželiai, mokyklos yra įdomiausi objektai. O pas mus, jeigu yra vieši projektai, tai jie bus šudiniausi, todėl kad juos laimės arba kas pigiausiai pasiūlė, arba kur nors kokia, nėra realios konkurencijos. Estijoje ateina jaunimas, baigia institutus, jie po kelių metų dalyvauja konkursuose laimi ir dirba to darbus. Pas mus to neįmanoma, mes sėdim keli seniai, nes tau yra pridėta visokių, tu turi turėti atestatų, įvairių ten šimtų, įmonės turi būti atestuojamos. Visa ta tvarka, likusi iš Maskvos ir Vilnius su malonumu ją tęsia toliau. Nu, bet, ponas Kančiai, mes iš esmės kalbame apie tai, kaip nenaudojamas Kauno erdvės ir lokacijas prikelti naujam gyvenimui. O jūs... Jo, bet tai yra, nu, tai, pavyzdžiui, nu, susiduri su kažkokiais va, konkrečiais projektais. Pavyzdžiui, darėme Pažaislio va, tą forestorimo pritaikymą tokiam, va, nu, kaip svečių namui, kaip viešbučiui. Jo, tai vienas iš pagrindinių dalykų buvo, ginčas esminis, jeigu jis nebūtų pasibaigęs teigiamai, tai ten nebūtų nieko įvykę, todėl kad šita pagal nekilnojimo ten to kultūros ten įvairius įstatymus paminklė negali būti didinamas intensyvumas. Tai ką reiškia? Jeigu atėjai į paminklą ir tenai yra gyvena karveliai pastogėje, tai jie ir turi gyventi. Nes jeigu gyven žmogus, tai tu pakenkiai paminklui. Priešingai negu kad daroma visam viso Europoje, kad tu turi kažką padaryti, kad priešingai padidinti dar to paminklo naudojimą. Tai nu, visa laimė, kad buvo ten nu, pakankamai Kauno vat, specialistai palaikė ir sugebėjo Vilniui rodyti ir vos neišimties tvarka leido, bet tai yra, nu, nu jo, išimties tvarka. Aišku, ten, jeigu tu nori atgaivinti Vilijampolės loftus, tai gal tau ir, nu, nedraus to niekas daryti. Aišku, mes yra, prieš Vilijampolę buvom paruošę gyvenamą rajoną tokį ir buvo investuotojai šitie, jo, ne, kita, kur konkrečiai norėjo, prie būsimo tilto trasos, šitie airiai, jo. Bet tas projektas, svarstymas, užsitėsė 3 metus. Per tą laiką jie bankrutavo ir viskas pasibaigė, dabar gal namai būtų stovėję. Tai labai ilgai priemami sprendimai pas mus. Arba jie priemami greičiau, kur niekam neįdomu, arba visai tas pats. Bet kaip taisyklė, miestai, miestų erdvės ir kada jos yra svarbios ir tokios įskirtinės ir, kaip sakant, vežančios, sukuria kažkokią pridėtinę vertę, jos nėra kažkur šalikelėse, jos yra miesto centruose. Ir tada susirenka ir prasideda nesibaigiančios ilgos diskusijos ir priklauso nuo tavo kantrybės, kaip tu ten sugebėsi ir kiek užsakovai turės. Pavyzdžiui, darome Kauno pieno centras. Visi mato tą apgriuvusią gamyklą, kurią važiuoja per Čiurlionio tiltą. 3 metai vyksta ginčiai. 3 metai. Tai jau per tą laiką ten nekalbant apie konkursus dar, kur prieš tai buvo. Tai yra begaliniai ilgai nėra aiškios greitos priemančios sprendimų sistemos. Nu. Dabar aš norėčiau grįžti prie jūsų minties, į kurią turėtų atsakyti ponia Jolita. Jūs sakėt, kad na, mes visą laiką ieškom na, tokio atsakymo, kas tie geriausi ir moderniausi sprendimai šiuo atveju šitam miestui. Ar, ponia Jolita, atsispirė nuo šitos temos, apie kurią mes dabar šnekame, nesiplečiant į nieką kitą, kas yra aplinkui. Apie tai, kaip mes galime, na, ko gero dar ponas Kančas savo mintis proplėtos toliau, bet apskritai, kaip mes galime geriau ir efektyviau ir greičiau įsisavinti tas erdves ir tas vietas, kurios yra potencialiai dabar nenaudojamos, griūvančios. Labas vakaras visiems. Tai vėlgi pritarčiau diskusijos kolegom, kad be abejo teisinė bazė šitoj vietoj yra numeris 1. Toliau apie tai nekalbu, bet įsivaizduokim, kad pas mus teisinė bazė yra viskas tvarkoje, ar ne, yra idėjos ir jas galima lengvai realizuoti.
tai visgi kaip, ar tą miestui aukti, tai manau be abejo aukti, bet augimas tai nebūtinai reiškia aukti į viršų ir į plotį. Galima aukti viduje juk tobulėti, ar ne? Nes dabar pažiūrėkit, kiek yra Kaune aplinkui beveik centrą tokių kažkokių tuščių lopų. Važiuoji miestas, tarytum, nes, nu, sakysim, kad ir Panemuniai prie arba Aleksote yra tokių likusių tuščių laukų. Tai vėl be abejo paaiškėtų, kad ant žemės nuosavybė ir taip toliau yra. Toliau centre pati didžiausia problema Laisvės alėjoje ir turbūt čia vėl susidurbtume su tuo pačiu. Čia geriau turbūt žino KPD atstovai nuosavybė, ar ne? Stovi tušti, apleisti namai Laisvės alėjoje, auga berželiai ant stogų, toje vėl turbūt bus miško žemė ir bus neaišku, ką daryti. Tai aš taip jau vienareikšmiškai galvoju, miestui aukti reikia pirmoji lei savo viduje išnaudoti visus tuos, kad nebūtų tų tuščių plotų. Miško reikia, bet jis turi būti suprojektuotas, o ne savaimingai užimti gyvenamąsias teritorijas. O dabar, nu, šančiai pajudėjo, tai yra labai smagu, bet iki tol leidom nugriūti namam praktiškai ir vėl tas pats turto fondui priklausė turbūt, ar ne, pastatai. Žodžiu, toks iš tikrųjų gaunasi užburtas ratas. Ir netgi, na, su geriausiais norais Vladimirų, jeigu nebūtų visgi turto fondas sugalvojęs parduoti to forto, tai iniciatyva irgi būtų neįgyvendinta. Kitas dalykas, ar mums reikia visada aukti tame centre į viršų? Tai čia turbūt pasakyčiau savo nuomonę, kad tikrai ne visada. Nes manau, kad žemės mes visgi turim daug. Ar ne, ir tas augimas į aukštį jau tiesioginę prasme statyti aukštus pastatus, tai visgi turbūt iš brangios žemės nekilnojimo to turto labai brangaus. Mes visgi turim dar kol kas tą malonumą ir manau, tuo galim būti įdomus savo tokių palyginus neaukštų užstatymų, nes, na, dangoraižių tokių jau tose varžybose mes tikrai nedalyvausime, neturim dalyvauti. Ir kiek esu girdėjus Reikijavike, na, ten dėl 8 aukštų namų vyksta protestai, bet nemanau, kad Islandai dėl to labai kompleksuotų, kad neturi dangoraižių. Tai visgi turbūt reikėtų, na, atsižvelgti bent jau pačiam centre ir, kaip sakė gerbiamas Algimantas, turim puikią tarpukario architektūrą, tai nereikėtų jos per daug užgošti. Bet turbūt pats ir yra sudėtingiausias. Pastatyti kažką naujo taip, kad jį matytųsi, kad tikrai yra pastatas naujas, bet kad jisai derėtų aplinkoje. Išsiskirti labai greitai galima, ar ne? Bet vat būtent surasti tą dermę, tai jau čia yra žymiai sunkiau. Iš tikrųjų, kolegos daug, na, pažiūrė tokių įvairiausių dėlioniai detalių ir visgi kokia turbūt viena iš pagrindinių mūsų problemų yra, ar ne, modernizmas buvo tarpukariu 10 metų. Ir tai visgi netapo tuo atspirties tašku, nuo kurio mes galim kilti aukštyn. 50 metų sovietmetis, ar ne, ir natūraliai tie daug, daug tūkstantmečių turbūt net gyventų gamtoj kaime ir vėl ta sugriuvus lušnelė yra mūsų atspirties taškas. Gerai tai ar blogai, turbūt, nu, miestas yra miestas, o dauguma mūsų lietuvių esam iš kaimo, ar ne? Pirma, antra karta, nuo Žagrės, trečia. Geriausio atveju tai labai daug yra apmąstymų šitoj vietoj, labai daug dėlionių. Ir turbūt, na, kiekvienas pirmoje eilėje turėtume savo atsakyti į tą klausimą, kokio mes to miesto norim. Ir tiesiog nežinau, kokiu būdu judinti valdžią, abstrakčiąją prasme valdžią, kad, na, pradėtų judėti tie procesai, nes 20 metų nepriklausomybės, o visgi gyvenam tikrai kaip sovietmečių. Ar ne, vieni valdo visiškai neleidžia pajudėti patiem ir ypatingai kažkaip toks susidaro vaizdas, kad visada per galvą gauna Kaunas, daug labiau negu Vilnius, nes Vilnius gali pasistatyti viešbučius, sakysim, Novatelį ar ne, ir kažkaip tai praeina tyliai. Kaune pastaruoju metu kiekvienas, nu, kaip per propadidinimo stiklą įvykis žiūrimas. Tai iš tikrųjų norėtųsi geronoriškumo ir supratingumo, ne tik dangstytis įstatymais, kurie paskui susikerta visi į vieną mazgą.
Bet kaip tai padaryti? Nežinau, turbūt reikia susėsti ir kalbėti, bet labai dažnai valdininkai negirdi. Toksai yra, jeigu atsimena dar kas 12 kėdžių, ne atitrūkimas ir kritimas. Ir paskui nu, absoliutus nesusikalbėjimas vyksta. Manau, Čia pradedantieji pasisakymai, kolega, mes net visą laiką klausimai gali būti užduodami iš publikos. Tai jeigu turite klausimą ar norite replikuoti, visą laiką galite. Vienas mikrofonas yra, ar ne, Kasti? Du mikrofonai. Aha. Taip, bet kuriuo atveju yra prieki vienas mikrofonas, tai jeigu turite minčių, galite išeiti prieki. Oponuojant į nuomonę visą laiką yra geriausia pradžia tikrai diskusijai. Esu kaunietis, ten trečia, ketvirta karta nuo Žagrės, nežinau, gal ir penkta kokia bus. Dabar prasme, noriu pašnekėti kaip miesto pilietis, gyvenantis šitam miestui ir matantis, kas vyksta aplinkui, čia buvo paminėta ta pati Estija, tenka nuvažiuoti iki Latvijos, savo mieste gyventi ir nuvažiuoti sostinę. Tai aš norėjau pasakyti, kad čia ne miesto gyventojai, ne piliečiai, tokie kaip aš ir dauguma čia susirinkusio mūsų valdžia, tai yra tie, kurie valdo tą miestą, formuoja tą miesto įvaizdį. Tarkim, dabar vat, buvo diskusija apie tos daugiaukščius pastatus ir taip toliau. Biesa, aš žino dabar, ar mūsų tas miestas dabar numirs toliau tarp savo tų griuvėsių ir tų visų šiukšlynų ir šabakštynų, ar tarkim, mes galim pasižiūrėti tą pačią sosnę, kur ten visada malonu nuvažiuoti ir gražu, ir ten nekyla diskusijų, kodėl ten tokie aukšti pastatai ir kodėl tokio daug, nes kaip nekaip ta visa į priekį veda privatus versas, man atrodo, ir jie investuoja pinigus, ir tarkim, tam pačiam privačiam investuotojui daug įdomiau pasakyti pastatą ant mažesnio žemės klipo aukštesnį ir iš to turėti kažkokią tai didesnę naudą, nes tai yra iš vienos pusės tik tai verslas. Iš kitos pusės tokios institucijos, ten tarkim kaip kvadas, kaip urbanistikos skyriai, galima kalbėti bet ką, diskutuoti bet kaip, bet aš atvežu specialiai, nuvedu žmonės, kurie atvažiuoja pas mane į svečius, parodyt prie savivaldybės aфиgeną pastatą su aфиgenu sloiniku ant viršaus, kur nei kvadui ten, nei urbanistikos skyriui nekyla jokių klausimų, jis ten stovi ir jokių problemų. Dabar diskutuojam apie fortus, ten tolimus dalykus, kur tarkim, niekada ten nebus jokių valdiškų pinigų, kurie niekada jokiais ten fondais netais ir ten nieko nepadarys, kol neduosi privačiam žmogui ir pasakysi, gerai, čia buvo paveldas, gal mes žiūrim toliau, Roma statė, griovė, lūpo, kolizėjų draskė, nešė, statė, nešė kitur, nešė ten rūmų statė, bet vilas statė. Jis tebestovi vis tik. Jis tebestovi, tos vilas, aфиgenas stovi prie tūkstantmečių ir dabar visi važiuoja pažiūrėtas vilas, kurios iš to pačio kolizėjus išlaupytos, pastatytos ir visi džiaugiasi, sako, kaip aфиget, kaip faina. O pas mus, tarkim, vat nors ką nors, nori pajudinti, ne, padaryti kažką, tu atsirimi tokią begalinę, aš nežinau, barjerą, kad, nu, tu pasiklysi tose koridorius ir toks žmonės, tie žmonės, kurie sėdi tenai, aš dabar ne personaliam kalbu, ne konkrečiai, ten ne vadovai, ne konkretus darbuotojai, bet tu atsimuši visiškai absoliučiai totaliai nesuprantamą dalyką, nes bet kokia valdiška institucija, jie žiūri paragrafų, jie žiūri, tarkim, raidžių, vat, jeigu parašyta šitaip, tai mes negalim apeiti ir to padaryti. Kodėl kyla laisvės alėjai, tokie pastatai, kurie, nu, vemt verčia nuo jų. Tai kas dabar, tarkim, vat, sėdi gerbiamas Nerius, ne? Taigi, nu, bosas, kuris ten trenkia kumščių ir sako, nu, taip nebus. Atsiprašau, jūs sukonkretinkit klausimą, prašau, ką jūs norit paklausti? Ne, aš dabar, ta prasme, norėjau tik paklausti, kad čia vyksta tik tai monologas, tai aš noriu pasakyti, kad, tarkim, tai būtent ir yra ta valdžios barjeras, kurie ir slopina tą visą reikalą, nes tu sugalvojas kažkokį tai dalyką, nu, ta prasme, kažką tai tokio nori ten padaryti, privatus investuotojas. Tai jis nori ką turėti, jis visada norės turėti maksimalios naudos. Ir dabar mes kalbame apie kažkokias, vat, gerbiamas architektas sakė, ten duris kažkokias su arka. Nu, jūs man atsakykite klausimą, blemba, čia savivaldybė, o čia atėjimas savivaldybė, čia sloninkas stovi. Kaip paaiškinti tokius dalykus? Nu, jūs man paaiškinti. Nu, aš net nežinau, kaip klausimą suformuoti, tai apie kokius mes ten dar, nu, ten dėjus šnekėsim. Gerai, Nerijus norėjo replikuoti, ar ne? Ačiū labai už klausimą. Jauskitės drąsiau, galite kadangi užkurti diskusiją ir jūs. Kadangi mane paminėjo, tai aš galėčiau truputėlį apie tai pasakyti. Luvre stovi piramidė ir niekam nėra, nekyla bejonių,
bet ją padarė ir jinai dešimtis metų, o dabar jau diskusijos vyksta, kažkoks Japonas atvažiavęs, kaip čia dabar Paryžiuje paėmė, pastatė tokį dalyką. Taip ir ši čia, vieni objektai, ką, gražų žmogus eina, vienas gražus, kitas negražus, ir vienas ir kitas žmogus turi teisę gyventi. Vienam architektui pavyko, galima pasidžiaugti, kitam ne visai pavyko. Tas namas nėra amžinas ir aplamai namai nėra visi amžini. Aišku, paveldas jisai toks yra, bet matomai vis tik tai vis tiek yra įstatymai ir tam tikros nuostatos būtent tų įstatymų. Ir taip jie yra sukurti, dėja mes esam irgi įkaitai. Dabar apie aukštybinius pastatus, tai čia daug kas minėjo. Aš galėčiau pasakyti, matomai ne visi čia susirinkusi ir būtent replika ar kaip čia klausimą uždavęs pilietis. Šiaip yra aukštybinių pastatų, specialieji planai yra priekybinių pastatų. Tie visi dokumentai, nu, ne tik dokumentai, bet ir vaizdinė medžiaga, jinai iš tikrųjų yra patalpinta savivaldybės puslapyje, galima pasižiūrėti tuos dokumentus, yra galimybė tuos aukštybinius pastatus statyti. Yra numatyta, kokio aukštingumo galėtų būti miesto centrinėje dalyje, senamiestyje, naujamiestyje. Yra vietos, kurios nejudinamos, tai yra senamiestis, naujamiestis. Ta prasme, aukštingumas bendras mūsų supratimu neturėtų didesnis būti, negu yra esamas dabar vidutinis. Be abejo, daug kas diskutuoja ir aiškina, kad naujamiestyje vis tik tai neturėtų tai būti ir neturėtų taip pat saugoti kaip naujamiestį, taip kaip senamiestį Kauno. Kitose vietose yra numatyti tie aukštybiniai pastatai, yra parengti netgi teritorijų planavimo dokumentai, yra netgi ir projektai techniniai. Čia nėra taip, kaip pilietis sakė, aš galiu, dešimtys yra detaliųjų planų ir, na, kiek techninių projektų, Elgi, pats irgi esi padaręs nemažai detaliųjų planų, kuriuose aukštingumas yra 50, 60, 70 metrų aukščio. Tačiau, na, pasibaigė, bet nei vieno to projekto nerealizavo. Ir Kaune paprasčiausiai jūs nematot jų. Aš juos matau ir žinau, kad gali tenai tose vietose daryti, bet nedaro, nestato. Matomai yra krizės, yra ekonominės sąlygos. Miestas nėra vien tik tai gražu, negražu, yra įvairiausių dalykų. Aš iš tikrųjų čia šiaip dar norėčiau priminti tą progą, aš vis tiek, kadangi pats sakėjai, miestas yra prie, na, Kaunas yra prie upių, ten Kaunas yra mokslo miestas, iš tikrųjų Kaunas yra laikinoji sostinė. Ir dabar netgi? Ir ne, jinai turi tokį įvaizdį laikinosios sostinės būtent, dėl to čia ir atsirado būtent tie modernūs pastatai, nes tuo metu prieškariniai, tuo metu kaip tik būtent dėl to, kad laikinoji sostinė buvo šičia ir būtent tie piliečiai, miestelėnai šito miesto, jie kitaip ir mąstė, jie telkėsi į šičia ir nebuvo Vilniaus. Nežinau, galbūt ta Vilniaus tokia, toks jausmas visą laiką, kad štai, na, iš tikrųjų Lietuvoje keturios kaip ir sostinės buvo, tame tarpe vis tiek ir Kaunas, tai irgi laikinoji sostinė. Todėl aš siūlyčiau visą laiką tą įvaizdį pradėti, kad Kaunas yra buvusi laikinoji, buvusi sostinė, buvusi Lietuvos laikinoji sostinė. Bet tai yra įvaizdis, o aš norėčiau grįžti prie praktinių dalykų, reiškias, taip. Kadangi galima būtų mikrofoną Vladimirui persiųsti šiek tiek. Mes kalbam apie tų vietų, kurios, na, yra tokios, kokios jos yra dabar įdarvinima. Ir, na, jūs girdėjote Vladimirą Orlovą. Jisai pasakė, kad, na, septintas fortas, kas yra beveik 8 hektarai žemės, jisai vis tik tai sugebėjo įdarbinti. Vladimirai, kaip jums atrodo, kaip jūs įsivaizduojate visą tą Kauno, nes vis tik tai Kauno tvirtovė savų laikų buvo Kauno riboženklis. Visi įvažiuodavo į Kauną su leidimais, išvažiuodavo iš Kauno su leidimais. Ir ilgą laiką Kaunas formavosi aplink tą tvirtovės žiedą. Kaip jūs įsivaizduojate jį dabar? Ir prie ko aš vedu, prie kalbos jau ne apie įstatyminę bazę, bet apie tai, kaip mes kelsimės ko gero paskui į Vilijampolę tiesiai pasižiūrėti. Na,
Gal norėčiau pradėti šiek tiek iš toliau ir... Iš arčiau, jeigu galima. Arčiau. Gerai, pradedam iš arčiau. Kada mes kalbam apie bet kokio kultūros paveldo objekto pritaikymą arba regeneravimą, nesvarbu, ar tai Kauno tvirtovė ar ne Kauno tvirtovė, tai visada mes susidurėm su to, kad mes keičiam objekto paskirtį. Kiekvienas Kauno tvirtovės gynybinis statinys buvo projektuotas, kurtas ir statytas taip, kad atliktų savo gynybinę funkciją. Tai yra fortai, tai yra artilerijos, pėstininkų ir ginkluotės išdėstymo vieta, baterijos ir artilerijos išdėstymo vieta. Ir turbūt kiekvienas sutiksit su manim, kad dabartinis bet kurių šių objektų pritaikymas bus labai tolimas nuo tos gynybinės paskirties. Mes neginsim Kauną, panaudojant Kauno tvirtovės fortus. Kada mes bandom regeneruoti objektą ir pritaikyti jį naujai veiklai, ir tas objektas yra kultūros paveldo objektas, tai atsiranda tam tikras toksai kompromisas, kad norint fortę padaryti, pavyzdžiui, kavinę, yra kavinės reikalavimai, kurie yra visiškai akivaizdus ir suprantami, tai yra patogumas lankytojams, maisto ruošimo reikalavimai, higieniniai reikalavimai, yra kultūros paveldo objekto reikalavimai, vertingosios savybės, ir va tų kompromisų paieškaina yra be galo sudėtinga, ir šiai dienai retas architektas ir retas specialistas Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje galėtum pasigirti, kad jisai žino atsakymus į visus klausimus. Todėl čia iš vienos pusės dar ir specialisto kompetencijos klausimas. Iš kitos pusės, dirbdant, mano gilių įsitikinimų, neįsų kultūros paveldo specialistas, neįsų architektas. Bet Vladimirai, kokia jūsų vizija kaip Vladimiro? Tai vat, kalbant apie viziją, norėčiau pasakyti, kad labiausiai norėčiau, kad mes su savo visais įmanomais ir neįmanomais pritaikymais nepakenktume. Šiai dienai svarbiausia kultūros paveldo objekte yra nepakenktam objektui. Nes sutikim, kad kai kurie mokslai vykstosi viena kryptim, tai yra progreso kryptim, humanitariniai mokslai dažniausiai vystosi dėja priešingą kryptim. Ir tas, kas buvo daryta prieš 200, prieš 300, prieš 100 metų, šiai dienai dėja mes nieko negalim pridėti. Mes galim arba išsaugoti ateities kartom, net ir nežinant iki galo ir nesuprantant iki galo jų vertės, arba galim sakyti, kad vat štai ir su aš yra mano poreikiai ir vat realizuojam dabartinius šiandieninius minutinius mano poreikius su kažkokio kompromisu. Tai praeis 50-70 metų to pačio 7 forto atžvilgių galėsim pamatyti per visus jo buvusius šeimininkus. Labai daug yra prilaužyta, kiekvienas bandė kažkam pritaikyti, niekam dėja nepavyko. Žala padaryta labai didelė. Tai aš visų pirma matyčiau va tą galbūt filosofinį dalyką nepakenkt. Ir jeigu norint įgyvendinti reikalavimą nepakenkt, mes turėsim dėja kažkur nusiženg savo dabartiniams reikalavimams, nu ką padarysi, esam vis dėlto kultūringa tauta, kultūringa valstybė, turbūt vis dėlto pirmoje vietoje turi būti kultūra, o kažkokie tokie poreikiai, jie tegul būna antroje vietoje. Kas liečia vizijos, tai taip turim tą, ką galim parodyti Europai. Nenoriu nieko įžeist, bet Lietuvoje neturim nei Eifelio bokšto, Kaunas nėra Hamburgas, nėra Brėmenas, viskas yra gerokai kukliau dėl akivaizdžių priežasčių. Šiai dienai tų priežasčių mes galim išvardinti labai daug ir ne viskas priklausė vien nuo mūsų. Nemažai buvo laiko, kada dėja šitą žemę valdė ne tie žmonės, kurie turėjo ją valdyti, bet šį beitą vis dėlto turim. Ir iš vienos pusės kalbos apie turizmo plėtrą prasideda po to, kai žlunga visos mintys apie pramonę, apie ten žemės ūkį, kosmoso užkariavimą ir kitus dalykus. Ir tada mes žiūrim į Havajų salą ir sakom, o ten, pažiūrėkit, ten irgi nėra gerų gamyklų, bet jie visai neblogai gyvena, gal ir mes galim taip gyventi, ne, negalim. Tai iš principo tvirtovė ir ne tik tvirtovė ir visas kitas Kauno kultūrinis paveldas, jisai be abejo gali būti įdomus ir yra įdomus tarptautiniu mastu, bet svarbu nepakenkti jam, ieškant būdų. O praėjo tik 20 metų po to, kai mes
tuos objektus pamatėm ir pradėjom su jais dirbti. Praeis galbūt dar 20 ar dar daugiau metų, kol mes įgausim tos kompetencijos. Svarbu, kad tas procesas vyktų. Jisai niekada nebus labai greitas. Ačiū, Vladimirai. Ar turite klausimų, iškrypstant iš diskusijos rėmų apskritai? Mantas, mikrofonas. Siūlau išeiti į priekį. Ja. Mes čia kalbame apie kultūros paveldą, bet aš norėčiau kitą, į kitą pusę galbūt pakreipti visą tą diskusiją. Mes turim Kaune labai daug fabrikų visokių tenais, sakykime, kurie jau dėl tobulėjimo pramonės, jiem nebereikia tiek daug patalpų, jie galėtų dirbti galbūt vienam angare, o nebe penkiose. Ir man šiaip įdomu pamąstymai diskusijos dalyvių, galbūt pasiūlymai, kaip galėtume juos įsisavinti, nes nu, yra toks dalykas kaip loftai, kaip po meno erdvės fabrikuose, galbūt turit kažkokių tais vizijų, galbūt kažkokių planų šitomis temomis. Dar galbūt nuvesiu klausimą iki pat pradžių, ar gali 10 menininkų ateiti į kokį nors Vilijampolės fabriką šiandien, jį užimti ir paskui būti iš ten neišvarytiems, pavyzdžiui, pusę metų? Jūs man pasakykit nors vieną fabriką, kuris, kad ir neveikiantis, yra niekieno. Jie visi yra kažkienotai, bet tik tai jokių problemų. Ir darykite tenai butelius, jeigu jūs norit, kad šalia šiaip yra saugomos tokios teritorijos tam tikra prasme bendrojo plano, yra pagrindinio teritorijų planavimo dokumento miesto. Jeigu mes paimsim Naujasodžio rajoną, tai yra, nu, kaip pavadint, pramonės rajoną, Taikos prospekto, Draugystės gatvių, ten ta dalis, tai būtent jeigu šitame rajone mes pabandysime įteisinti kokį nors tiksliai aiškiai gyvenamąjį pastatą ir jeigu toje pramonės įmonių ir sandėliavimo teritorijoje atsiranda gyvenamieji, tai tie gyvenamieji kažkuria prasme pradeda aplinkai daryti įtaką ir tada pramonės ta teritorija tam mažėja. Nes atsiranda įvairios sanitarinės zonos, įvairūs aplinkosauginiai reikalavimai. Jeigu jūs įsivaizduokit savo, gal ir neblogai yra gyventi vis tik tai šalia kokios nors Kauno elektrinės. Tiksliau ne elektrinės, bet termofikacinės. Ten dūmelis kyla visi, nu, ką žinau, žiemą. Šiaip yra įvairių kitų gamyklų, kuriuose vyksta veiksmas ir tokiu atveju atsiradus greta ir įteisinus tikrai vat, kažkokius tai gyvenamus objektus, tai tose vietose turėtume uždrausti tą gamybą. O kadangi yra bendrasis planas, pagrindinis teritorijų, kaip minėjau, dokumentas, jisai reguliuoja gal ir ne visiškai tobulai, bet bent daugmaž reguliuoja būtent tą pasiskirstimą. Taip kad yra vietų, kur ta regeneracija visiškai galima. Na, pavyzdžiui, kodėl jūs nenueinat į Pergalės gamyklos tą teritoriją, kur yra prie Karaliaus Mindaugo prospekto. Tai yra 10 metų ar 20, kiek jau čia tuoj bus savininkai, yra privatizuota, yra puikiai žinomi savininkai, jie daug projektų darė, vežėm ir į Kanus tuos projektus, rodėm, bet aš nežinau, kodėl savininkai nebevysto to projekto ir ne, toliau niekas tenai nevyksta. Ir nieko savivaldybė iš principo negali padaryti. Kitose šalyse, jeigu, pavyzdžiui, pastatas yra nepastatytas per tam tikrą laiką arba nepadaryti kažkokie tai veiksmai, yra netgi gražinama atgal valstybei ir jinai vėlgi privatizuoja per naują. Šiuo atveju mūsų valstybė, aš vėl viską kreipiu į įstatymus. Šiaip iš tikrųjų reikėtų, ta diskusija būtų lygiavertė, jeigu ir jūs perskaitytumėt tuos įstatymus ir pamatytumėt, kokios yra galimybės. Per kitą diskusiją visi atsispausdinsim įstatymus. Dėl to tuščias teritorijas, čia aš dar paliest norėčiau, kad jūs matot daugelį teritorijų, kurios tuščios ten dar kažkokios. Faktiškai, jūs man, jeigu parodysit nors vieną tuščią teritoriją, aš galėčiau pasakyti, kas joje, ne savininkas ar dar kažkas, tai yra
tų teritorijų, kurios yra tuščios Kaune, kadangi vyko, kaip sakiau, Kaunas laikinoji sostinė, nuosavybės teisių atkūrimas šitoje vietoje Kaune, miestelėje šitame Kauno, yra ypatingai opus klausimas. Jisai praktiškai vienintelė mieste yra praktiškai pusė Lietuvos problemų. Pareiškimų ten visa Lietuva turėjo 35 jau į pabaigą, tūkstančius. Ponas Nėriu, jau į pabaigą. Ne, bet čia labai svarbu tam, kad jūs žinotumėt ir nebūtumėt naivus. Visa Lietuva turėjo tų pareiškimų 35 maždaug tūkstančius, Kaunas turėjo apie 17 tūkstančių. Tai praktiškai pusė visos Lietuvos problemų. Ir visi, kas netingi, gyveno Kaune, turėjo giminių ir nori atsikūrė nuosavybės teises. Faktiškai nei vieno žemės lopinėlio, vienas kitas yra, kuriame nėra savininkų. O jeigu tų savininkų, kad ir nėra, nuosavybės teisės atkuriamos ekvivalentinė natūra. Tai dar jūsų žiniai yra apie 1500 pretendentų į ekvivalentinę natūrą, kad būtų jiems atkurta žemė. Nes ant jų žemės stovi gamyklos ir taip toliau. Namai, kvartalai, šilainiai, visi. Padovanosim jiems kokį nors pirmą fortą už tai. Kam? Tiem, kurie pretenduoja. Taip, dabar priimame toliau jūsų klausimus, kadangi mums liko 20 minučių. Toliau krepšinis. Tai mes turime susikoncentruoti ir dabar labai sutrumpinti savo pasisakymus, kadangi dar turiu porą principinių klausimų. Palaukit, aš pirmiausia užduosiu klausimą. Klausimas ponui Kančui ir poniai Julitai. Bet, ponas Kančui, jūs kaip architektas, jūs visą tą kvartalų rajoną, kaip jūs įsivaizduojate vis tik tai? Nes, loftas nelygų loftui. Tai, kas buvo Soho rajone, New York'e kažkadaise, tai jau buvo. Dabar, loftas yra toks prabangos dalykas, kur kiekvienas milijonierius turėtų ir privalo pagyventi arba nusipirkti. Tai jau ta realybė šiek tiek liktais pasistumusi visiškai į kitą pusę. Tai kaip jūs įsivaizduojate toj situacijoje, kaip tai turėtų būti, kaip jūs įrengtumėte tai, kokios yra viso šito perspektyvos, ar tai galų galiai įmanoma, ar tai reikalinga, nes Kaune irgi yra vienas pastatas, kuris vadinasi loftas, bet ten įrengti būtai po 50 kvadratinių metrų su perspektyvos, sakykime, dasistatyti kažkokį tai vidurinį aukštą. Bet tai yra tik tai viena pusė, o yra daug tų potencialių momentų, kaip jūs manote. Aišku, Kaunas ne New York'as ir ne koks Hamburgas ar Münchenas, kur yra kokių gražių apleistų tokių vat, pastatų, kurie jau savaime trauktų. Ten, nežinau, ar tą patį omenį turėjot, kur sakėt, kur yra vieni loftai įrenginėjami, čia kur prie Turgaus toj Zanavykų gatvė, jo. Taip, Zanavykų. Tai buvau tenai, dalinai galima kažkiek vadinti, kad galbūt jie yra loftai. Ta gamykla, suprantu, bet jinai pastatyta pusiau ten prie Stalino arba po Stalino, jinai vis tiek turi kažkokio tokio fabrikinio įvaizdžio. Toliau turime, esame perstatę vieną fabriko korpusą ir rengę tokius, galim būtų irgi vadinti gal jos loftus per kelis aukštus, iš Sanito korpuso buvo ten ampulių cechas prie Vytauto, prie geležinkelio stoties ten irgi yra tokie, ir jo įrengti toliau spaustuviai dalinai, bet čia naujai statyta. Tai yra dabar, kaip minėjau, tą buvusi pieno kombinatą, kuris yra prie Čiurlionio tilto. Tai tenai yra tokios erdvės, tose istoriniuose keliuose namuose, ten yra Landsbergio, Elsbergo projektuoti trys tokie istoriniai dominamai. Jo, tai juose nieko kito labai ir neįrengsi, kaip tik tokį galim būtų pavadinti loftus, kurie būtų dalinai gyvenimui, dalinai kūrybai. Loftuose
turi būti vis tiek kažkokia ta kitokia aplinka, jeigu, nu, nu ką, įrengsi paprastą daugiabutį, tai ir bus loftas. Nu, vis tiek toks, jame turi būti netradiciškumo, galimybių kitaip iškomponuoti ir, ir daugiau, vat, kažkokiu, nu, nu, Vilijampoliai ten irgi, ten tam E5 Kolevaičiui priklauso, jo, ten tas, vat, kažkokia, sakai, irgi gal jie galvoja ten įrengti kažką dar, bet, nu, tai bus tiesiog kaip kažkoks biznio pardavimo objektas, bet ar, ar tai labai bus tas patrauklus, tas loftas, nebent kaina būtų gera kažkokia, tai tada galim būtų įsirengti, bet jeigu ten tarp tų fabrikų, tai ten kažkokių nėra. O truputį dar galiu pasakyti, kad neseniai vat, Žalpys vat, čia su naujai miesto valdžia ir su Mačiuliu vicemeru važinėjo ir ieškojo vat, tokių galimybių, kaip įrengti menų fabriką. Jie grįžo iš Klaipėdos, grįžo sužavėti ir ten pamatė, kaip yra rengiamas. Ir ieško dabar vat, kažkokių teritorijų, bet tai turėtų būti dalyvauti kartu miestas su kažkokiu vat, dalinai turinti turtą, turinti tas patalpas ir aišku, galima paliudėti, nu, nusiminti, kad pražiūpsojo Kaunas dabar, nes kaip tik praleido tą laiką, kaip ir buvo parama skiriama ten ir, pavyzdžiui, Vilnius, Klaipėda turės tą menų fabriką ir ten Klaipėda turės iš viso unikalų tarp tokių vat, senų ten tų ai, nu čia atskirai nedojo. Tai, o, o mes Kaune va tokį pražiūpsojom. Bet, bet jeigu kiltų privati iniciatyva, sakykime, na, kad, kad jeigu savivaldybė inicijuoja jo, projektus, tai ar... ar... Ne, tai, tai visada, taigi niekas čia, manau, kad ir, ir vyriausias architektas ir, ir visi tai čia palaikytų tokius dalykus, tai kaip, kaip gali nepalaikyti kits dalykas, kaip tenai būtų su kokiais popieriais tvarkant, kiek tas užtruktų, bet manau, kad tas iniciatyvas aišku palaikytų. O, ponas Liutaurai, kada fabrikai taps paveldo objektų ir ten jau bus sunkiau ką nors daryti? Vis tiek artėja riba, tie, tie fabrikai nejaunėja, o tik tai sensta ir anksčiau ir vėliau jie bus jau riboto panaudojimo dalykas. Pagal galiojančius įstatymus, tai minimum 50 metų, jeigu nėra kažkokios tai išskirtinės architektūrinės vertės ar istorinės, tačiau ir suėjus tiem 50 metų, tai automatiškai netampa statinys iškart paveldo objektu. Jeigu jis nėra kažkuo išskirtinis, o kaip čia pavadinkime, eilinis sovietinis gamybinis statinys, tai jis paveldo objektu galbūt netaps niekad. Čia, jeigu iš tos pusės žiūrėti į, į problemą. Pone Julita, aš jums žadėjau tą pono Kančio klausimą peradresuoti, jeigu malonėtumėt. Tai, kad jūs jau praktiškai turbūt ir įsiaiškinot, nes be abejo loftai tai yra, visgi manau, na, tas gyvenimas milijonierių, tai Kauno milijonieriai juose tikrai negyventų, bet padaryti kažkokį tai kultūros centrą su nedidelim dirbtuvėm, kur negi gal galėtų vykti tas kūrybos procesas kartais ir įleisti visuomenę, būtų labai šaunu, bet būtų, nes jeigu priklauso kažkam, tai viskas savininko valio yra, ar ne? Ir šitoje vietoje dar, na, kadangi gavau mikrofoną, tai vienas, viena iš tokių turbūt būtų idėjų, nėra pas mus asmeninis interesas aukščiau už visuomeninį. Ir dabar, na, visi turbūt kenčiam nuo, nuo to, kad savininkai yra visiškai apsileidę, ar ne, miesto centre. Tai užsienį, kaip sakė, ir valstybė išperka ir deda labai didelės baudas už nepriežiūrą. O ką mes darom? Nieko. O galim ką nors padaryti? Įstatymų reikia. Ne, nėra įstatymo tokio, bet, bet apie tai reikia kalbėti. Ką nugriauti? Teskit, ponio Julita, teskit, teskit. Kas be mikrofono to negirdim, kas be mikrofono to negirdim. Tai viskas tvarkoj, bet vis tiek, žinokit, antri aukštai priklauso kitiems savininkam, kaip pirmas aukštas ir jūs nu pasižiūrėkit, kad pusė Laisvės alėjos ir ne tik Laisvės alėjos yra aukštų tušti langai išdaužyti ir, kaip sakiau, auga berželiai. Tai vat kaip tuos savininkus pajudinti.
Ir čia... Aha. Turbūt, turbūt visi pažįsta ir jie dabar dauguma turbūt yra už mūsų pinigus gyvena, ar ne? Tam tikrose įstaigose. Bet ir tie, kur privatizavo. Tai žodžiu... Nu, bet mes nevažiuosim į Paryžių šiandien. Gerai. Gerai. Ačiū už jūsų nuomonę. Kadangi dabar mums liko 10 minučių iki mūsų finalo, kadangi mes šiandien turim labai griežtą reglamentuotą deadline ir galbūt mūsų diskusija nesugebėjo išsirutuliuoti į tokią kulminaciją, aš norėčiau pakviesti, na, šiek tiek atsiriboti nuo Akropolių temos dabar ir tiesiog pabandyti, na, pasakyti po keletą finalinių tezių, kadangi aš tikiu, kad šita tema apskritai nėra per valandą laiko išdiskutuojama ir nėra per valandą laiko išsprendžiama, ar konstruktyvus pasiūlymai galų gale nėra pasiūlymai per valandą laiko, bet mes kol gero galbūt, na, pamatėm šiek tiek paryškintas kai kurias problemas, toks yra šitos diskusijos privalumas. Tai aš vis tik tai norėčiau pasiūlyti nuo Vladimiro Orlovo pasakyti keletą, na, praktiškesnių finalinių tezių apie tai, kur gali eiti, na, kad ir jūsų atveju Kauno fortai arba natalimesnių atveju, kaip mes vis tik tai galim, kokie būtų pasiūlymai kuriant tą teisinę bazę, kad tie pastatai, kurie yra neprižiūrimi, jie patektų į tų žmonių rankas, kurie potencialiai galėtų sutvarkyti. Arba, na, kad ir paveldo objektai, kaip jie galėtų tapti vis tik tai miesto poreikio dalykai, o ne kaip Šančių kareivinės ar Vilniaus gatvės pastatai menkti akise ir griūti. Tik prašyčiau trumpiau. Kadangi labai trumpai, tai galėčiau pasakyti taip, nereikia nieko bijot, nereikia bijot valdžios koridorių, netokie jau ten tie ilgi koridoriai, visi baigėsi vėliau ar anksčiau. Nereikia bijot daryti patiem, reikia atsisakyti minties, kelti idėjas ir laukti, kol tas idėjas kažkas įgyvendins. Pati idėja, jinai neverta nieko, verta idėja, kurią yra davesta iki realizacijos. Žiūrėti praktiškiau į visus tos dalykus ir, na, nepakenkt. Ypač kalbant apie kultūros paveldą, nepakenkt ir nemanyt, kad aš esu aukščiau už kažką kitą. Ir viskas įvyks, ateis patirtis, ateis galimybės, viskas iš tikrųjų yra įmanoma, tik tai, na, reikia kažkiek mylėti tą darbą, kurį darot, ir dar kartą pasikartosiu, atsisakyti tos praktikos, laukti, kol įvyks, arba tiesiog dalinti patarimus ir galvot, kad vat, aš daviau patarimą, toliau lauksiu šone, kaip kiti padarys, nepadarys. Ačiū, ponas Liutaurai. Jeigu trumpai, kad tilpti į tą deadline krepšinio, noriu pasakyti, kad tikrai reikėtų tą mitą vis dėlto bandyti greut, kad visi valdininkai yra priešai. Valdininkai visų pirma yra žmonės. Ir ten yra ir blogų, ir gerų, kaip ir visur. Tikiu, kad čia šiandien susirinko tik geriečiai, bet dėja Kaune ir visose kitose pasaulio vietose yra ir tokių ir kitokių, taip ir valdininkai. Jie nėra iš principo nusistatę kažką tai padaryti taip, kad neįvyktų ar kažkas tai tokio būtų ne taip, kaip nori žmonės. Va yra Vladimiro pavyzdys, kuris tikrai pasakys ir pasakiau, kad galima padaryti viską, kad įstatymai yra netobuli, tai čia šitą temą neliesim, atrodys, kad mes už juos kavojamės. Taip, kad tikrai noriu pasakyti, kad ne visi valstybės tarnautojai yra nusistatę priešiškai, tiksliau tokių galbūt yra mažuma. Ir tie patys Šančiuose, kurie pastatai yra atgaivinti ir vienas, kuris jau vos ne vos spėtas išgelbėti. Jų savininkai paskui atėję, nustebę, sako, mes kol pas jūs nebuvom atėję, neįsivaizdavom, kad tai nėra taip baisu, kaip čia žmonės pasakojo. Jūs ten nereikalavot nei kareivinių įrengti tose pastatuose, nei gultų dviejų aukštų atstatyti, nei krosnių skardinių, leidot įsirengti ofisus, visa kita. Tai mes tiem žmonėms ir aiškinom, o iš kur jūs girdėjote tokius dalykus? Tai va tos legendos iš lūpų į ausį, iš kitos pusės vėl kažkur tai gimsta, taip kad siūlau kalbėtis, ateit, klaust, nebijot,
nevengt ir tikrai pamatysit, kad ne visi valstybės tarnyboje nusiteikia priešiškai sužlugdyti iniciatyvas. Gerai, pabandysim. Ponas Kančius. Noriu pasakyti ir perspėti, kad tokia vyksta šliaužianti revoliucija, kaip čia ją pavadinti. Ir dedamos didžiulės pastangos įvesti, ir jos yra jau įvestos, įvesti tiesioginį valdymą architektūrai iš Vilniaus, kuri yra statoma centrinėje miesto dalyje arba senamiesti. Ir dabar yra uždrausta Kauno paveldui derinti vat, kažkokius reikšmingesnius, didesnius objektus, nebent langą iškirsti kažką. Ir tuos dalykus turėsim vežti Vilnių. Tai nežiūrint to, kad jie padarė novotelius ar dar kažkur tai. Tai prisidengia va dabar va tuo, va, nu gal ir negražiausių tuos stiklainių, bet ta prasme, nu, kad kad ir galim buvo sakyti, kad Kaunas įsiskyrė pakankamai savo tokių laisvų mąstymų, kas pavykdavo padaryti, arba laisvais darbais, todėl, kad buvo per mažai tokio kišimosi, arba galima buvo pavadinti priežiūros. Ir tai va dabar va, konkrečiai, va, jeigu va, iki šiol va, buvo, arba va, buvo ten jezuitų pristatytas priestatas senamiesti, toks nu, visai modernus eilė pastatų, viskas 21 amžiaus gali nebebūti Kaune, gali būti muliažai atsirandantis, tokie kokie atsiranda tenai Kijeve, Maskvoj, Minske, tai čia yra, nu, čia yra paruoštas ir vyksta tas baisus dalykas. Tai vat, nu, tokiu, o apie tuos, vat, aišku, kad netvarkomi pastatai, tai čia gal dabar vat, pradėjo kalbėti ir visuomenė, ir žmonės, ir straipsnių buvo, tai kiek stovi tie du monstrai betoniniai Kaune? Jo, ir vienas tas Britanika, kitas Respublika. 20 metų stovi. Tai ką negalim buvo ten juos užlaužti, sutvarkyti, kad padaryti, priimti statymus. Dabar vat, kreipiasi po visų tų skandalų į Seimą, kad būtų priimti įstatymai. Bet tai dabar įvyko neseniai, kad padidinti turto mokestį. O 20 metų visiems buvo gerai. Tai aišku, daug kas priklauso ir kaip visada ir nuo įstatymų, bet ir labai daug priklauso nuo žmonių. Tai dėl to mes neturim nuleisti rankų ir turime kovoti, siekti savo tikslų. Ponas Nerijau, bet labai trumpai, 30 sekundžių. Na, aš iš tikrųjų atsinešiau čia tokią knygą mūsų kolegos jauno iš tikrųjų mokslininko, tai yra Tomas Saulius Butkus, jisai parašęs yra miestas kaip įvykis. Tai praktiškai tą, ką mes čia šiandien kalbėjom, yra jo knygoje, kurią jisai rašė disertaciją ir ta knyga yra išleista būtent šiais metais. Čia galėčiau tik tai vieną pabaigti tokį vieną citatą, tai miestas yra ilgas ir sąmoningas, nors ne visuomet planingas žmonių kūrybos rezultatas. Taip, kad čia ne architektų, ne dar kieno nors. Tai yra terpė miestas, kurioje gyvena ne tik tai žmonės, bet ir kiti gyvūnai. Taip, kad visi dalykai, kurie yra vyksta, priklauso nuo mūsų visų. Pane Julita. Tai 1988 metais prie Gertrūdos bažnyčios, nu, praktiškai jinai buvo uždengta nuo Gruodžio gatvės. Ir Kaune atgimimas prasidėjo būtent su dideliu mitingu prie tos bažnyčios ir to priestato didelio tokio numatyto, man atrodo, ten kažkoks partijos komitetas, taip turėjo būti, to priestato nebeliko. Tai buvo visgi dar sovietmetis ir žmonių iniciatyva nugalėjo tą tokį, nu, visgi sovietinį požiūrį. Tai manau, kad be pilietinės iniciatyvos ir be drąsaus savo nuomonės sakymo tikrai nieko nelaimėsim. Ir kaip
čia, ką tik citavo, ar ne, tai yra žmonių, ne pavienių, o miestiečiai visi turi kurti miestą. Tai to aš sau ir mums visiems linkiu. Jeigu kas nepatinka, tai neburbėkim pakampiam, o geriau susitelkt, kokį gal net ir sankcionuotą mitingėlį padaryt, atkreipti dėmesį valdžios. Ačiū. Taip. Diskusijai turim paskutinį klausimą. Kas yra meno fabrikas? Geras klausimas. Gal nuo to reikia ir pradėti? Tai yra sąlyginis pavadinimas tokios vat, erdvės, kurioje sudaromos vat, sąlygos, tai yra paruošiamos programos ir ten skiriama tam tikra, kaip, jeigu pavadint, kaip stipendija galimybė kur ten pusę metų metam ar ten gyventi ir kur tai yra daugelį šalių šitas, pradedant kokio nors ten, kaip žinom, kad nemažai va čia menininkų ir tą Strasbūrą važiuoja, tas kūrybinės dirbtuvės. Nidoje esame, va, neseniai baigė va tokias, kaip meno kolonija irgi dalinai veikia tokio kaip programos principų, tokia ruošiamos programos arba gaunamas finansavimas, arba yra dalis to finansavimo, o kita. O kas ten sukuriama, aišku, tai yra kaip ir visada kūrėjų reikalas. Ta erdvė nepagamins meno, nu, tai yra tik tai galimybė ten įeiti. Ir... Ar dar turime principinių klausimų apie savokas? Ar auditorija leidžia? Leidžia. Pirmam kelini niekada niekas nelaimėjo krepšinio varžybų. Labai faina diskusija, aš pirmą kartą tokiai dalyvauju, man žiauriai faina. Labai smagu atiekti jaunimo yra. Tai aš norėčiau tokį nei klausimą, nei argumentą, tiesiog labai trumpą apibendrinimą, jeigu leisit, keletą minučių. Tai visos tos diskusijos, čia labai žiauriai faina ir labai faina, kad žmonės renkasi jaunimas. Bet pirmas dalykas, pamirškit bet kokius loftus, bet kokią nusavybę yra privati, bet koks verslininkas pas mus, ypač Kaune, kažkodėl tai išaugintas taip, kad jeigu jūs doslytais norės pasimti 5. Nebūs jokių loftų niekada, nes nieko nebėra likę valdiško. Viskas yra privati nusavybė. Reiškia, šitą dalyką pamirštam. Antras, mes dabar diskutuojam, bet pamirštam, kad miesto valdymas yra beprotiškai susijęs žiauriai su politika. Pirma, tai valdo politinės partijos miestą. Antra, politinės partijos, atsiprašau, iš kart pertraukiu visus, kas norės pasakyti, kad aš atstovauju kažkokią, tai tiesiog aš pilietis Kauno, nes savo jokios partijos, esu, kaip ir jūs, šito miesto gyventojas. Bet, ką noriu pasakyti, bet kokia politinė jėga atėjus į valdžią, jinai palaikoma tam tikro bet kokio tai verslo grupės. Ir tarkim, vienos verslo grupės ateina daryti kažkokį tai savo interesą per politikus, kaip paimkim, turim pavyzdį Vilnių, ne? Gerbiamas ministras 15%. Jisai pasima savo 15%, bet kitą... Ką jūs norit pasakyti? Čia trumpa diskusija, labai, labai trumpa. Ne, čia jau nebe diskusija, jūsų replika paskutinė turėtų būti. Tas ministras 15% pasima savo dalį, bet jis duoda miestui. Nu, važiuokit į Vilnių ir pažiūrėkit, kaip atrodo Vilnius ir kaip atrodo mūsų Kaunas. 20 metų Kauną valdo žmonės, biesa, žinau, partijos nebesiskiria, nei politikai nesiskiria, jos stumia tam tikros politinės, tam tikros finansinės grupės, kurios turi savo interesų. Bet per tos 20 metų tos finansinės grupės ir jie nebeturi jokio noro duoti miestą, jie turi tik tai norą pasiimti savo. Ir esmė, kai bus valdžioj, nu, prasme, atei žmonės valdyti miestą, savo miesto patriotai, kurie be savo intereso dar ir norės ką nors duoti miestą, tada mes turėsim kažką tai tam Kaune. Kita bėda, kad pas mus nebeliko žmonių Kaune, už ką norėtų eiti ir balsuoti. Aš dabar, pavyzdžiui, einu ir balsuoju prieš kažką, tai kas jau kita problema. Bet šitą visą dalyką mes patys, mūsų, va, tas Kauno visuomenė, tas jaunimas ir daro, kad žmonės neina balsuoti, nerenka institucijų žmonių, nes jų nebėra ir taip toliau. Tai, bet šitie dalykai efigenai surišti. Ir tarkim, kaip pavyzdį, ką dabar norėjau pasakyti, nuvažiuokit į miestą, Telšiai, Pakso, Tėviškė. Afigėt nekenčiu šito politiko, bet jūs nuvažiuokit ir pažiūrėkit, kaip atrodo miestas. Jie sugeba kažkodėl įsisavinti ir europinės lėšas ir pasidaryti, susitvarkyti miestą. Šlikštu, bet
miestas. Aš turiu vieną finalinį pasiūlymą. Paprastai. Per kitus rinkimus balsuosim už partiją, kas vyksta Kaune. Vaidas Pilkauskas, numeris vienas sąraše. Tai ačiū visiems diskusijų dalyviams. Vladimiras Orlovas, ponas Liutauras, ponas Algimantas Kančas, ponas Nerijus Valtkevičius ir Julita Butkevičiane. Mūsų diskusija nubrido iki pirmųjų kauliukų tik tai. Aš tikiu, kad mes pratesim ją dar ne kartą, kitą kartą. Gero krepšinio, tai buvo jau trečioji diskusija. Laukiam jūsų rugpjūčio 27 dieną ryšių istorijos muziejaus kiemelyje. Gero krepšinio.